Na, visų pirma, džiaugiuosi, kad mūsų komandos forma gerėja ir mes jau žaidėm geriau išvykoj su Partizanu. Šiandieną aplamai neblogai žaidėm. Gal turėjom kažkiek problemų suginti Birutį, įsimetė mum 20 taškų, bet esmė, kad visa visuma buvo neblogai, gerai kovojom, protingai žaidėm polime, išsimetėm gerus metimus, ko pasakoja labai aukštas procentas tiek tritaškių, tiek dvitaškių. Na, labai džiaugiuosi, kadangi turim vieną ir tą negryną žaidėją, Marką Karterį, jisai šiandien padarė 13 asistų, tai parodė savo tą potencialą, kad jis gali žaisti, kaip mes norim, jeigu jis jaučiasi geriau, o jisai jaučiasi su kiekvienom rungtynėm jau užtikrinčiau. Šiaip patenkintas rungtynėm, kovingumu, ta energija, kurią parodėm. Ir patenkintas pergalė, na, ką Šiauliam palinkėsim, komanda jauna, perspektyvi. Žaidžia gerai, mačiau kelias rungtynės, tikrai prisibijojom truputėlį važiuodami, nes kelionės buvo ir bijojom, kad galim pralaimėti energiją, bet džiaugiuosi, kad tas neįvyko, džiaugiuosi pergalė. Taip, mums trūksta šitų žaidėjų ir aš nesakyčiau, kad mums, kaip Antanas mėgsta sakyti, sereikia, kad kuo mums blogiau, to mums geriau, nes pavyzdys būdavo, kai jisai treniravo Žalgirį ir be kelių svarbių žaidėjų sugebėdavo lošti išvykoje arba Makabį, arba Barceloną, tai tas posakis man įstrigęs. Mums nėra geriau, bet vyrai susikaupė, aišku, mes žinom, kad nieks mums daugiau padėti negali. Tie, ką mes turim 9 žaidėjus, tie turi žaisti ir automatiškai gal pagerėja truputėlį žaidėjų, kurie žaidžia kokybę. Tą mes matėme šiandieną. Džiaugiuosi, kad Margiris šiandien sužaidė taip, kaip reikia, solidžiai. Na, sakau, komanda buvo nebloga, džiaugiuosi bendru komandos rezultatu. Ne, mūsų žaidimo planas nebuvo pasikeitęs, bet Šiaulių komanda pradėjo žaisti zoninę gynybą. Mes buvom pasiruošę, mes žinom, kad jie ją naudoja, apie Žalgirį naudojo. Ir buvom pasiruošę ir mums šitas planas, pasiruošimo planas mums pavyko. Mes metėm laisvi metimus, juos įmetėm. Dar būna kartais, kad meti laisvas ir neįmeti, bet šiandieną jautėsi žaidėjų užtikrintumas ir ko pasakojo, mes įmetėm tuos metimus. Jeigu šiek tiek atsipalaiduoji arba galvoji, kad varžovas yra pasilpęs, traumuotas, dar kažkas, visada būsi nubaustas. Tai buvo akivaizdus pavyzdys, kad mes galim susikauti su Lietuvos rytu, bet iš tikrųjų reikia kautis, o ne galvoti, kad galim. Tai gavos taip, kad aš nesakau, kad viską mes tyčia leidom, bet yra tokia likimo ryštė, tai sakysim, Lietuvos ryto pataikymas 19-12, aš nepamenu tokio tritaškių pataikymo ir sakysim, jeigu ten Beironas ar Medžinas anksčiau būdavo tokie jau pripažinti tie tritaškiai, dabar metė visi ir visi pataikė. Nu, Lukauskis 3-3, aišku, patyrė žmogus, bet jis retai kada taip imasi, dabar atrodo, kai jis čia yra pats geriausias. O čia yra labai paprasta, čia reikia tiesiog vertinti ir reikia kantrybės, nereikia skubėti atmetinėti, bet reikia kantrybės, todėl kad varžovom likimas yra palankus. Varžovom jie išretėjusios gretos, jie tokie daugiau mobilizuoti ir šitą reikėjo stabdyti. Jie metė iš toli, mes galėjome daugiau žaisti po krepšių, mes turėjome daugiau žaisti po krepšių, bet buvo tokios situacijos, kur paskubėdavom neprotingai, sakysim, sužaidėm. Ateikim kartu. Taip va, tai gerą pamoką gavom, labai gražiai Lietuvos rytas pasirodė. Linkėjimai jiem, ko geriausiai. Pavyzdžiui,
Be abejo, ir taip nuteikinėjom, ir aš sakiau, kad mūsų toksai tikslas, kad žmonės tobulėtų, aš norėčiau, kad ir mažesni ten tie turėjo progą, nes yra traumuoti ten Vaitkus, kiti, vat, tai kad ir jie pasinaudotų, o Laurynas, sakiau, tau nėra kažkokių nei vardų, nei žvaigždžių. Jie turi atsiminti, kad tu kažkada būsi toks pat žinomas ir tu turi tą įrodinėti kiekvieną kartą. Aš džiaugiuosi, kad kas belieka pasidžiaugti, kai jisai, sakysim, daro pažangą ir jis nebijo, ar jis gavo arčiau krepšio, ar jis iš toliau, jis bando apžaisti, jis bandė vidutinius mesti. Šioje vietoje viskas gerai. Nežinau. Nemanau, kad psichologiškai gal žmogus ne tą valgė ir dar kažkas. Ne... Čia tiesiog sunku paaiškinti. Aš nepritreniruotas, nepastebėjau kažkokio tai blogumų, viskas gerai, agresyviai nusiteikęs. Kažkaip aš dabar žiūriu, varžybas pabaigoj, ten ant soliuko sėdosi, aš sakau jam, kodėl toks čia sprendimas, kodėl čia du driblingai, tai yra daug. Stovi laisvas žmogus, reikia duoti į priekį, sakysim, perėmė ar ten nepagavo kam kitas, bet jis to nedaro veiksmą. O čia kodėl nedaro, tai čia reikia jo, ne jo klausyti, bet tiesiog reikia mokyti daugiau, aiškinti.